Sveiki, nu ką malonu išeiti serijoje į priekį. Aišku, kaip ir galvojam, kad reikia pradėti žymiai geriau gintis, perlaužėm juos trečiam kelinukį, manau vėl kažkiek tai neišpildėm žaidybinio plano ir nebuvom, rytas buvo agresyvesni. Nemanau, kad mes buvom neužsivedę ar nelabai agresyvus, bet rytas pirmoj pusėj buvo hiperagresyvus, tikrai. Ir žaidėjai mūsų stengdavosi ir paprasčiausiai jie savo norių vis tiek mus perlauždavo. Kažkur, aišku, po pertraukos jiems tos emocijos nurimo ir mes sužaidėm puikų trečią kėlinį, po kurio kontroliavimo rungtynės. Tai tiek. O ta trečia kėlinė, kas šiai tą lūžinėjo? Gynyba, tik gynyba. Skaičiai vėl nemeloja. Mes nežaidžiam labai daug gerų ketvirčių. Šitoj serijoje 9 taškai su gana neprotinga bauda paskutinę minutę. Galėjo dar būti 7. Aišku, niekada nebus idealiai, bet gynyba, solidumas kažkoks. Tai suradom 2 žmonės, aišku, kurie įvedė kažkiek tai šalto proto, ypač Beno. Ir Artūras buvo, aišku, superinis, jo tie tritaškiai mūsų visą laiką stumė į priekį. Taip kad, neatsakau, nu kitoks vaizdas aikšteliai buvo. Tai kiek apskritai buvo svarbus Beno Udrimo faktorius? Aš manau, kad jis buvo faktorius numeris 1, ramybė. Vėlgi, sakysim, kažkiek tai įžaidėjai mūsų silpniau žaidžia šią seriją. Tai būtent prisidėjus trečiai opcijai, ko visą laiką ir norime iš mūsų sudėties, aišku, jinai suveikė, pas jį milžiniškas patyrimas. Kiekvienas įkėjo su komanda iki paskutinių sekundžių, žaidė labai kantriai. Nu, kai pataikai metimus, tai aišku, iš viso yra labai, labai jau super viskas. Jei kažkiek pristabdė šį kartą Deivisą, kažką pakeitė gynybą ir tik dėl agresijos? Nieko nepakeitė, Deivisas pats save išsiėmė iš rungtynių su baudom ir su sprendimai. Sakau, per 14 dienų žaidžiam 7 rungtynės, kažkas tokio, aš negaliu tikėtis, kad žmogus, kuris taip vedė į priekį, sakysim, ir toliau, kaip robotas, kiekvienas rungtynės žais fantastiškai, jisai prisirinko baudų. O iki baudų prisirinkimo jisai žaidė irgi labai gerai. Taktikos nesikeitė, nežinau, sakysim, kodėl taip. Sakau, trečias kėlinys buvo idealus iš visų išpildymų ir šiaip jautėsi, kad perlaužėm rungtynės. Tas jautėsi visą laiką, iki šiol šito jausmo labai nebuvo, galbūt antra pusė pirmų rungtynių. Mes tikrai perlaužėm rungtynės, visą laiką yra kova bekompromisinė iki pat galo. 5-6-0 yra vienos komandos didžiausias spurtas ir tikrai vyksta apylygė kova. Paprastai Žalgiriui daug problemų pridarydavo Novakas Kefalidis su jūsų kramu, kas galbūt šiandien buvo kitaip sakant. Vėl mes nieko nekeitėm. Negalvoju, kad irgi iš jų pusės jie gali žaisti 7 rungtynės iš eilės. Šitoj situacijoje 4 nuostabiai. Taip kad, žinote, čia serija, čia viską detalės lemia, dėja mes tų detalių neįvykdom. Ir tai skirtumas yra nuo Žalgirio, kuris buvo prieš mėnesį. Sakysim, jeigu mes ginamės gana gerai, tai rytas išsigelbėjo su polimu, su kamuliu atkovotais polime. Lygiai taip pat, kaip mes išsigelbėjom trečiose rungtynėse. Kaip turi atrodyti Žalgiris, turbūt labai svarbus psichologinis faktorius. Toks pats, koks buvo trečiam kėlinukė. Aš žinau, kad neišlošim kiekvieno kėlinio 15 taškų, bet norisi solidaus žaidimo. Norisi, kad suprastume visą laiką, kur yra jų silpnybės. Mes visą laiką tą akcentuojam. Sakau, vienintelis iš žaidėjų šiai dienai tą padaro Beno, kuris biški daugiau žaidžia su kantrybė ir kažkas tokio. Vėlgi, 13 beros pirmoj pusėj iš 43
taškų 16 buvo iš mūsų klaidų ir po atkovotų kamuolių. Čia yra didžiuliai skaičiai per pertrauką. Jeigu mes tą nuimtume bent per pusę, kas aišku irgi būtų jau gana neblogai, skirtumas būtų kitoks, bet vėlgi, sakau, mes šiandien žaidėm užsivedę, kovingai, pirmoji pusėj Rytas, reikia pripažinti, žaidė fantastiškai. Kas nutiko Pangos ir kiek rungtynių iš eilės labai nerezultatyvus? Nežinau. Jeigu tą Pangos mintį perplėtojant, girdime tai, kad jis jau turi susitarimą su Barcelona, ar tokios mintys gali žaidėją paveikti irgi, jau žinant, kad jisai galbūt... Nu, žinai, jūs dabar manęs klausinėjat, kas su to Pangosu ar sutartis gali jį paveikti. Nu, žmogiškai tai aišku gali paveikti, bet man irgi sunku atsakyti, žinai, tą klausimą. Nu, aišku, gali, o gal ir negali. Gal dar yra kita komanda, kuri tikrai daug koncentruojasi tiek jo, gal jis pavargęs, gal viskas yra įmanoma, bet jeigu tu nori čempionas būti, tu turi praeiti šitus visus dalykus. Čia negali būti jokių pasiaiškinimų. Vyksta metimas, yra Lietuvos ryto žaidėjas, yra Žalgirio žaidėjas. Daugiau mažiau visi yra panašaus lygio, ta prasme, ūgio svorio, nes jie juk žaidžia vienas prieš kitą, aišku, kartais yra pasikeičiama ginamaisiais ir taip. Noras, kiekvieną dieną užsikūrimas yra didžiulis dalykas. 13 offensive reboundų šiandien iš jų pusės juos laikė rungtynėse. Sakau, 42-20 skaičiai trečiose rungtynėse yra vėl. Kiekviena diena yra naujas iššūkis, naujas dalykas, nieko neturi bendro su prieš tai. Taktikos čia, žinote, treniruočių dabar nėra, ateini prasitampai, nei mes kažką išrasim, nei jie kažką išras. Ten ir pabaiga apie Kriso Kreimerio negimą iš Nubatus Open Šmys ant posto, dažnai jis eliminuodavo Beną Ulrichą. Kaip dar pavyko to išvengti? Pirmą kėlinį įmetė viską prieš mums, turim dvi baudas. Jeigu tu esi silpnesnis, tai nėra pasiaiškinimas ar kažkur. Netgi nemanau, kad mūsų gynėjai yra silpnesni, tu gali visą laiką padaryti baudą. Ir eina sekantis ir tada treneris galbūt keis taktiką, jeigu tikrai mato, kad yra kažkoks tai skirtumas tarp svorio ar tarp ūgio. Bet jeigu tu negali komandos vertai padaryti baudos, taip kaip mes šiandien nepadarėm, taip kaip mes nepadarom visą seriją, treneriui tada nėra tikslo keisti taktikos ir tai įrodė mūsų trečias kėlinys. Ir kiti, sakysim, ir kitos situacijos. Mes pramiegam daug taškų. Mes paskaičiavom trečiose rungtynėse virš 20 taškų, mes pramiegam. Čia yra fantastiniai skaičiai. Prastas buvo labai trečias kėlinys, kur pridarėm daug klaidų savo strategijose, turiuomenį išpildymę. Ir sakyčiau, kad Žalgiris sužaidė fantastišką trečią kėlinį su maksimaliu pataikymu ir su visų mūsų klaidų padarytų gynyboj nubaudimu. Čia buvo šiuose rungtynėse svarbiausias kėlinys, svarbiausias momentas ir aišku, grįžti prie Žalgirį pralašinėjant 14 taškų į rungtynės yra labai sunku. Na, jeigu taip trumpai pasakius, paprasčiausia būna dienų, kai kita komanda yra geresnė ir šiandien Žalgiris buvo geresnis. Beno Ulrichas buvo svarbus faktorius, ar ne, kiek jis buvo nemalonus ir visas svarbus? Taip, mes matyčiai ir yra ta visa paslaptis tarp mūsų komandų, nes Žalgirį, jeigu Pangosas negali eilę rungtynių iššauti, tai iššaus Milaknis, iššaus Ulrichas. Jeigu negali sužaisti Deivisas, su kuriuo šiandien, sakyčiau, susitvarkėm, tai tada sužais Jankūnas, jie visada randa tą žaidėją, kuris, tai paprastai tai nėra vienas žaidėjas, tai yra atsiranda žaidėjas, kuris sunkiu momentu gali padaryti kažką ekstra. Mes dėja tokių žaidėjų neturi, mes žaidžiam ant tų kelių savo lyderių ir tokio ekstra kažko sulaukiam labai retai. Na, šiandien taip, Ulrichas buvo pagrindinis žaidėjas, kuris sprendė rungtynių baigti. Kaip jūs vertinate Bagano eksperimentą, ne? Gal jis galėjo būti tas ekstra, bet... Taip, atrodė, kad gali būti, aišku, kažkokių gynybų iš jo neišgausi, bet polimo mums reikėjo. Deja, prametė, buvo labai arti, kad įmestų porą reikiamų metimų.
Bet visumoje tai šiandieną jisai buvo toks vienas iš žaidėjų, kuris nežaidė į minusą. Sakot, pavyko bent susitvarkyti su Deivisu, ką galbūt darėt kitaip? Na, darėm gal geriau, negu kažko nepakeisi, kai žaidė kas antrą dieną. Bandėm jį dvigubinam agresyviai. Šiandien galėčiau pasakyti, neturiu nei vieno priekaišto teisėjams, kadangi davė ir po krepšių pasistumdyti ir į vieną, ir į kitą pusę. Žaidė dvi lygiavertės komandos, na, Žalgiris buvo geresnis. Šiaip, aišku, mes žinom, kad mūsų silpna vieta yra baudos aikštelė. Deja, labiau šiandien spaudėmės, bet Žalgiris puikiai sužaidė ir nuo trijų taškų linijos, pataikydami su labai geriu procentu, 9-16, tai yra meistriškas rezultatas. Ir būtent trečio kėlinio pradžioj, kai įvyko lūžis, tie visi metimai buvo taiklus. Kalbant apie problemą, tai Rytų čia buvo nerezultatyviausios rungtynės, ką galbūt Žalgiris darė kitokią gynybą, bet pristabdė? Na, užstrigom vienu momentu, trečiam kėlinį užstrigom su puolimais. Gaila, kad nesugebam išnaudoti, turėdami bonusus, mesti daugiau baudos metimų, nei prie išsikeitimo mažas prieš didelį, nei didelis prieš mažą nuso, vis tik taip žaidžiam vienodų ritmų. Truputėlį trūksta, aš manyčiau, tai trūksta gal net tokių žinių, meistriškumo, išnaudot va, būtent tokias ekstra situacijas savo komandos naudai. Kremeris dažnai eliminuodavo žaidimo, tarkim, tą patį Beno Udricho savo žaidimo paustą, kodėl galbūt antroje rungtynių pusėje nedavyko to padaryti? Na, neturėjom šiandieną tokio aiškaus pranašumo, nes Žalgiris gynėsi labai susispaudęs. Aišku, mes bandom atakuoti ir Pangosą, ir Ulrichą, ir jeigu įvyksta pasikeitimai ir Milaknį. Na, ne visada pavyksta. Taip, šiandien neturėjom aiškaus pranašumo. Bet aš pasigendu truputėlį pagalbos mūsų atsarginių suolo ir tokio, sakysiu, drąsos kai kurių žaidėjų, kurie kartais aš net nežinau, kaip pasakyti, ar neturi daugiau galių, ar nesuvokė kokios atsakomybės šitos varžybos, ar paprasčiausia nesustvarko su tą atsakomybę. Manau, kad Girdžiūnas yra puikus žaidėjas, bet mums jo reikia ne 5 minutės, mums reikia jo 30 minučių. Deja, ne visada jam pavyksta. Na, aišku, jis tik pradėjo, sakykime, žaisti gal tokioj komandoj, kur atsakomybė labai didelė, aš gal su jie nesutvarko. Bet šiaip ne jis vienas, turim tokių žaidėjų, kur reikia sužaisti kažką ekstra duos komandai, kažko daugiau negu tikimės, bet ne visada pavyksta. Šitoje serijoje Žalgirio žaidėjas Kenas Pangas, galbūt ne toks, kokį mes buvome pratę įmatyti, kiek čia yra galbūt Lietuvos ryto gynybos nuopinas, ką čia darot, ar jis galbūt jau yra mintimis Barcelona ir kitoj komandai? Na, man sunku spręsti, gal geriau žino Šarūnas, nes tai yra jo žaidėjas, jis įjaučia, jis įžino. Aišku, susideda viskas, visų pirma, jis gal ir pavargęs. Nežinau, kiek teko spaudoje skaityti, kad jis jau praktiškai Barcelonui, tas gali irgi paveikti. Jisai stengiasi, bet kartais trūksta va to truputėlį žinių nusteikimo. Mes gi turim gerą pavyzdį Deivisą po to, kaip jis pradėjo žaisti Žalgirį, kad jisai pratesė su jo kontraktą. Mes matėm visai kitą žmogų su dideliu pasitikėjimu, su didelė energija, išryškėjo jo meistriškumas. Na, sunku pasakyti apie Pangosą, bet mes jį laikom vienu iš pavojingiausių Žalgirio žaidėjų ir skiriame jam maksimalų dėmesį. Koks Lietuvos rytas turi būti pirmadienį, bet šitą seriją grįžtadienį? Na, visų pirma, turime atsistatyti, manyčiau, fiziškai, gal čia yra ir truputėlį tas fizinis nuovargis. Tas fizinis nuovargis ir iššaukia greičiausia tą koncentraciją, kurios negalim išlaikyti visas 40 minučių tokioj, žaisdami tokioj įtampoj, tokioj atsakomybėj. Na, aišku, kažko spec neprikursi, nes žaidimas už vienos dienos. Reikia paprasčiausia išsilsėti, atsigauti, na ir vėl kipti į darbą. Viskas, kol galim kovoti iki paskutinės sekundės, mes turim kovoti. Taip, labai norėjosi susigražinti seriją vėl pergalės namie, bet tas nepavyko, turim bandyti tą padaryti išvykoje, tas yra sunku, bet mes šiemet esam vieną kartą įveikę Žalgirį jų arenoje. Vėlgi, reikia viską pamiršti, tas, kas buvo gerai, kas buvo blogai, braukt brūkšnį ir vėl žiūrėti į priekį, reikia ruoštis po rytdienos varžybom.